Aš važiavau su vokiškų mergų. Man iš vis šniuškus susimės. Man jau galvos gerai. Aš visus vadinu nauja technika šūrės. Pavyzdžiui, tą paskutinę karosą komadėlę išpaišė, jis su ją atsisveikino vieną, kad nori spėtis milijonus kronų. Aš nesu ją atsisveikino. Tai gerai. Oi. Tai gerai, kad išpaišė reikia. Tai jis irgi užrašo kažkokį. Įvažiavimo dar susvaugiavęs. Vau, tas noras plikis mačiau.